Labas vakaras. Nori ištrūkti iš seminarijos. Kad ir turėdamas šiokių bei tokių privilegijų, vis dėlto Vincas seminarijoje negalėjo rimti. Jo nepatenkino scholastiniai mokslai, pasakojimai apie visokius šventuosius ir šventinybės. Taip pat mokymo būdas nepasižymėjo pedagoginių priemonių įvairumu. Visa buvo dėstama pagal šabloną. Ambicingas jaunuolis negalėjo pakęsti ir nuolatinio nusižeminimo. Reikėjo ieškoti išeities. Kudirka susipažįsta su šiokiais tokiais seinų inteligentais, turinčiais arba galinčiais gauti pasaulietinio turinio knygų, kurias seminarijos vadovybė draudė skaityti. Kudirka pirmiausia pradėjo studijuoti lenkų literatūrą. Pasakoja J. Kačergius. Jis skaito senuosius lenkų rašytojus J. Dlugošą, V. Kadlubėką ir kitus. Toliau imasi poezijos ir skaito klasikus I. Krasiskį, S. Trembeskį ir daugelį kitų. Pagaliau prieina prie A. Miskevičius, V. Sirokomblės, J. Slovaskio poezijos. Jisai taip pat perskaito Dantės dieviškosios komedijos vertimą ir daugelį kitų autorių, kurie buvo verti skaityti vien tik tai dėl turinio, savo sėlyje negalėdamas gautų knygų laikyti, Kudirka įsitaisė savo skaityklą. Seminarijos bokšte, ten po pietinėmis valandomis. Jisai ragaudavo užginto vaisiaus. 33p128. Apie Kudirkos buvimą kunigų seminarijoje yra pasakojęs mokytojas Jonas Stolioraitis, kuris taip pat joje buvo mokysis ir paskui įstojęs. D.R.V. Kudirka buvo mano draugas 1876 metais. Jis atvyksta į Seinų seminariją. Čia mūdu susitinkava ir bemaž 1-2 metų. Viename kambaryje gyvenova atrodė gana ypatingai ir buvo sveikas, visuomet linksmas ir širdingas. Jo gabumai puikiai reiškėsi su filosofija, darydavo tiesiog stebuklus. Po keletą minučių galėjo atsakinėti 5, paskui padėdavo draugams mokytis. Kita laisvą laiką skirdavo literatūrai ir muzikai. Smuikas būdavo po lovą, visas laisvas valandas dainuodavo arba grieždavo. Jau pirmo kurso klierikas buvo paskirtas seminarijon choro dirigentu. Jo didelius gabumus pastebėjo draugai ir seminar vyresnybė. V. Kudirkai seminarijos atmosfera nepatiko. Jis neturėjo jokio pašaukimo kunigo pareigoms. Apie tai kartą pareiškė ir rektoriui. Vienok rektorius nenorėjo paleisti gabaus klieriko ir patarė dar pasilikti galutinai save ištirti. Kartą atvyko V. Kudirkos tėvas. Pastarasis buvo tvirto nusistatymo ir konservatyvus žmogus. Sūnų vertė kunigų palikti. Nors V. Kudirka ir buvo labai gero būdo, bet geros širdies tėvui neturėjo ir nėjo jo pasitikti. Tai matė daugelis klierikų. Tuomet V. Kudirka tėvui pareiškė, kad įstosęs iš seminarijos kilo triukšmas. Bet čia vėl draugų ir tėvo prikalbėtas pasiliko, bet jau neilgam. Kunigų seminarijų Kudirko buvo lygi laiko. Tatai ilgainiui pastebėjo ir seminarijos vadovybė. Bet kad jis elgėsi padoriai, šiaip taip atlikinėjo reikalingas priedermes. Tad nebuvo už ką jo šalinti. Mokytojai V. P.
Palūkaičiai Kudirka pasakojas, jog seminarijoje ėjęs melstis ir visur buvo buvęs kitaip. Kaip automatas, jau 1878 metais norėjęs mesti seminariją. Šeimos narių liudijimų Vincas jau ir po pirmų metų sakęs, man ten labai nepatinka. Nieko, pabūsi dar metus labiau apsiprasi, įsigysi daugiau draugų, patiks, ramino Vinco tėvas su kunigu Jurgiu Kolyta. Visiems taip pirmus metus esti nauja aplinkumą. Kitokia tvarka, iš pradžių atrodo negalima pakęsti, bet paskui pripranti. Kai kas dar kitaip nušviečia Kudirkos laikysena pirmus metus. Pravažiavus atostogų į seminarijos po atostogų, sugrįžęs seminarijon, jis domėjasi klierikų gyvenimu, jų papročiais. Pavyzdžiui, jis peikia dažnai pajuokdamas savo draugų lankymasi pas giminės arba pažįstamus per atlaidus. Tatai laikės žemų įpračių, nesveika kalėdojimo praktika. 33P128. Būdamas klieriku, Kudirko buvo laukiamas svečias. Aplinkinėse parapijose kai kurie klebonai specialiai jį kvietėsi, norėdami pamatyti tą gražuolį klieriką. Prasidėjęs klieriko Kudirkos flirtas su mergina geruoju nesibaigė. Pasak Jot Tumo 33P22 tarnaitė, kuri nešiojo Vincui laiškus, pajuto kažkokį sąžinės graužimą, kad veda iš kelio būsimą kunigėlį ir vieną kartą panaitės laišką. Padavė ne adresato, o seminarijos profesoriui kunigui Augustaičiui. Tasai atsisakė priimti, jam esą nesvarbu, ką panelės klierikams rašo. Svarbiau pritarimas iš antros pusės. Kunigas paprašė klieriko Kudirkos laiško, jei kada per ją siųstų atsakymą. Po kiek laiko tarnaitė pristatė ir Kudirkos raštelį. Gautą laišką kunigas Augustaitis nunešė regentui. O tas įteikė pedagogų tarybai. Taryba iš to laiško konstatavo, jog klieriko Kudirkos meilės dalykuose tolokai įbrėsta. V. Palūkaičio liudijimu pas Kudirką apie tai yra kitaip jam pasakojęs. Kudirka su Cybė susipažinęs seminarijos sode ir jai parašęs odę. Užlipdytame vokė, nusinešęs ją į auditoriją ir pamokos metu laikęs atverstoje knygoje. Profesorius, pritikinęs, nučiupo tą laišką, perskaitė jo mylimosios adresą ir laišką įsidėjo į kišenę. Po to rezultatai tie patys, 33P108. Katras aiškinimas teisingesnis, sunku jau patikrinti, bet faktas, kad V. Kudirka išėjo iš seminarijos, yra žinomas oficialus dokumentas 14P10, iš kurių matyti, jog jis iš seminarijos įstojo ne savo noru, bet buvo pašalintas. Vyriausiai Seinų konsistorijai, Seinų diecezijos seminarijos regenso. Seinai, gegužės 5-17 diena, 1879. Turiu garbę pranešti konsistorijai, kad Vincentas Kudirko, vietinės seminarijos antrametis, klericus ordinum keturior minorum, auklėtinis sūnus Motiejaus Kudirkos ir Elzbietos Jisilevičiūtės, iš Pažiūrių kaimo ir Valšiaus, Vilkaviškio apskrities, Suvalkų, gubernijos dėl stokos pašaukimo dvasiškajam luomą yra pašalintas į Seinų seminarijos ir išvažiavo į Marijampolę įstoti į vietinę gimnaziją mokslui baigti. Katedros kanauninkas pasirašęs X. Romanovski. Vincas išeidamas į seminarijos lyg atsisveikindamas su ja
laboratorijos lange parašė eilės. Jas daugelis klierikų skaitė, kol buvo užteptos. Iš tų eilių matyti, jokų dirka apie seminarį liko nekokios nuomonės. Ten jis rašė, kad joje buvo buvęs ne tik kūno, bet ypač dvasios kalinys, kai apsirengęs trumpais drabužiais tarytum naują dvasę įgyjas, jautysis labai laisvas, patenkintas.